Sveiki, mano brangieji. Šiandieną turėsime rugsėjo mėnesio prognozę. Ją reikia žiūrėti pagal savo 3 pozicijas, tai yra Saulės ženklą, Mėnulio ženklą bei ascendentą. Tokiu būdu jūs pamatysite labai detalų mėnesio vaizdą, kokie įvykiai jūsų laukia. Idealiausiu atveju, jeigu norite labai detalios, naudingos prognozės, tai rekomenduoju pasiimti kažkokią tai labai gražią užrašinę, pasižiūrėti savo prognozę mėnesiui būtent pagal 3 pozicijas ir kiekvienai savaitei užsirašyti raktinius žodžius, būtent kokios kortos krenta, aš visada paminiu, ką jos reiškia, kokie raktiniai žodžiai. Tai vat užsirašyti juos, tuomet nueiti ir pasiklausyti pilnaties ir jaunaties prognozės, taipogi pagal savo 3 pozicijas. Ten bus irgi po vieną raktinį žodį, juos irgi užsirašyti į užrašinę atitinkamose savaitėse ir jūs gausite labai detalų paveikslą ir tuomet jums bus žymiai aiškiau, kur turi keliauti jūsų dėmesys, kur reikia jūsų didžiausio sąmoningumo ir kaip priimti teisingus sprendimus būtent tą laikotarpį. Na ir pagaliau noriu pradžiuginti, kad rugsėjo mėnesį Merkurijus jau nebekeliaus atgal, jisai nebebus retrogradinis, jisai pradeda judėti į priekį, tai reiškia mūsų dėmesys, koncentracija žymiai pagerėja, mes pagaliau galime atlikti savo darbus efektyviai, mūsų planai pagaliau eina kaip per sviestą, nebėra netikėtų trikdžių. Technikos gedimai bus retesni, na ir komunikacija su aplinkiniais žymiai sušvelnės, pagerės ir palengvės. Nebebus bereikalingų konfliktų, nebebus kažkokių tais erzinančių nesusipratimų. Na ir kaip visada mano dėkingumas keliauja jums, be jūsų tokio aktyvumo, įsitraukimo šis kanalas taip ilgai tikrai negyvuotų. Taip kad didelis ačiū Jums. Na, o naujus kanalo stebėtojus kviečiu prisijungti prie šios labai šiltos, motyvuotos ir sąmoningos bendruomenės, paspaudus prenumeruoti mygtuką. Na, o tie, kas norėtų pabendrauti su manimi daugiau, užsisakyti asmeninės konsultacijas, asmeninės ateities prognozes, sužinoti papildomos naudingos informacijos ar pamatyti tam tikrą turinį anksčiau laiko, tai kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na, o dabar keliaukime į jūsų tarologinę prognozę. Liūtai – pagrindinis įvykis liūtams rugsėjo 1 savaitę. Vienas patarimas liūtams apie jų rugsėjo mėnesį, bei viena mėnulio žinutė liūtams apie jų rugsėjį. Liūtukai, jūsų rugsėjo mėnesiui iškrito patarimas lazdų 7 ir tai yra korta, kuri rodo, kad bet kokia kaina jūs turite atstovėti savo tiesą, savo poziciją, jos nekeisti, kad ir kaip galbūt kiti jūs norėtų palenkti kažkokią tais kitą linkme, jūs turite išlaikyti būtent tą savo tiesą ir nebūti paveikti kitų. Taipogi lazdų 7 yra plėtros korta. Kam yra aktuali plėtra, ar šeimos plėtra, ar savo verslo plėtra, ar keliavimas, pasaulėžiūros plėtra, taip, tai kažkam jeigu yra aktuali būtent plėtros tematika, tai rugsėjo mėnesį prašome, plėskitės, jums visata duoda tokį patarimą. Na ir taipogi jūsų mėnulio žinutė, kuri iškrito, planuodama nepamiršk palikti vietos stebuklams. Ir panašu, kad tie stebuklai greičiausiai pas jūs bus čia jau mėnesio pabaigoje. Viskas susiklostys taip, kaip reikia, labai pozityviai, bet panašu, kad jums reikės apginti save, apginti galbūt savo pasaulėžiūrą ar nubrėžti tam tikras ribas. Taip, jeigu jūs jaučiate, kad kažkas jūs per daug spaudžia, kažkas jumis manipuliuoja,
Prisiminkite šitą kortą, taip kaip viena moteris bando apsiginti ir atstovėti save prieš kitus žmones. Mėnesio pradžioje saugokite savo sveikatą. Pirmoji korta, kuri jums iškrito, yra lazdų 10. Didžiausio užimtumo korta. Kas turite savo verslą, turėsite daug klientų, daug užduočių, daug darbų. Kas dirbat samdomam darbe, greičiausiai užkraus jūs darbais arba dar prisidės ir kažkokios tai namų veiklos, galbūt pavyzdžiui, vaikai pradeda eiti į mokyklą, čia jam reikia dar kažko trūksta, supirkti, suruošti, paruošti, nuvesti. Gali kažkokios tai papildomos aktyvios veiklos prisidėti, nes tai yra būtent didelio aktyvumo korta, kai reikia būti visur tuo pačiu momentu, reikia daug užduočių padaryti ir atrodo visos skubios ir nežinia, nuo ko pradėti, taip ir kuo pabaigti. Bet tuomet jums iškrenta didysis arkanas pakabintasis. Pakabintasis yra pauzės korta, panašu, kad jums teks paimti pauzę, arba jūs išeisite atostogų, arba elementariausiai tiesiog jums jau sveikata pati pasakys stop. Pakabintasis taipogi rodo ir slaugytojus, galbūt jums reikės apsilankyti poliklinikoje, klinikose, gydymo kažkokioje tai įstaigoje. O galbūt jūs tiek darote dėl to, kad jūs aukojatės dėl kažko, taip, galbūt jūs rūpinatės kažkuo ir jūs turite ir į darbą nueiti, ir kažko pasirūpinti, ir dar kažkokiamis veiklomis užsiimti, taip. Ir galiausiai jums iškrenta kardų 4, dar viena pauzės korta, kuri rodo, kad jau teks pagulėti. Arba jūs kūnas privers atsigulti, arba jūs save sustabdysite ir leisite savo laiku pailsėti ir savęs nespausite. Apskritai ta lazdų 10, toks didelis krūvis rodo, kad susidėliokite prioritetus, kurie darbai yra labai svarbus ir kuriuos reikia padaryti dabar, bet kurie, pavyzdžiui, yra svarbus, bet juos galima padaryti per savaitę. Galbūt įmanoma pasidalinti darbais su kolegomis, galbūt įmanoma šeimos narių paprašyti kažką namuose padaryti, kad jums daryti nereikėtų, galbūt įmanoma savo darbdaviui pasakyti, kad aš tokio kiekio darbų tiesiog nesugebėsiu laiku padaryti, pasakykit, kurios užduotys yra prioritetinės arba daugiau užduočių kol kas šiuo laikotarpiu aš prisimti negaliu. Tai būtent čia irgi gali būti tas jūsų momentas, kai jūs atstovėsite savo tiesą, taip, ir savo poreikius. Ir tas kardų 4 gali rodyti elementariai, kad būsite taip išsekę, kad norėsite tik gulėti lovoje žiūrėti į vieną tašką, bet taipogi tai gali būti ir spa, sanatorija, ypatingai šita korta krenta, kai žmonės išeina atostogų arba kai bando atsigauti po sveikatos problemų, po operacijų, po kažkokių tais traumų, taip, ir atsigauti tiek fiziškai, tiek ir emociškai. Tai pirmoji savaitė prasidėjusi taip intensyviai baigėsi lovoje, tai saugokite savo sveikatą, arba jums teks prisimti didelį kiekį darbų, nes, pavyzdžiui, arba jūsų artimasis susirgo, arba jūsų kolega susirgo ir žymiai didesnis krūvis ant jūsų pečių. Antrąją savaitę jūs kažko tais nerimaujate, jums iškrenta kardų 9, moteris savo galvoje suka didžiulį kiekį minčių, ypatingai tai prasideda prieš gulantis į lovą vakare arba nespėjama dienos metu padaryti užduočių ir reikia jas daryti naktį, tai yra ir nemiga, taip. Visos ligos susijusios su stresu. Tai yra streso pasekmės, pavyzdžiui, migrena padažnėja, galvos skausmas, kurio anksčiau nebūdavo, surakina nugarą, skauda kaklą, širdies problemos, įvairiausios tokios situacijos, visa tai vyksta tik jūsų galvoje. Ir jums labai svarbu išmokti tai sukontroliuoti antrąją savaitę. Ir šalia iškrenta imperatorienė. Moteris, kuri turi tokį motinišką rūpestį, gali pasirūpinti. Čia mes turėjom pasiaukojimą, čia mes turime rūpestį, panašią energetiką, taip.
Ar jūs kažkuo turėsit rūpintis, ar kažkas jumis pasirūpins, ar pagaliau jūs nuspręsite savimi pasirūpinti. Imperatorienė gali būti ir jūsų mama, senelė, vyresnioji sesė, antroji pusė, moteris, kuri moka pasirūpinti, kuri gali duoti patarimą, išklausyti. Imperatorienė gali reprezentuoti ir nėštumą, galbūt yra kažkoksai tai nerimas dėl nėštumo, dėl tos šeimos plėtros, taip. Ir taipogi jums iškrenta monetų ketvertas, tai yra santaupų korta, finansinio pagrindo korta ir taipogi tam tikro saugumo korta, komforto zona, taip. Ar jūs pergyvensite dėl santaupų, jeigu jūsų sveikata suprastėja, jūsų darbai sustoja, jūs pergyvensite galbūt, kad kol sergate, tol jūs negalite uždirbti ir jūs leidžiate savo santaupas. Ar jums kažkaip reikės išeiti iš komforto zonos ir jūs bijosite išeiti, taip, nes čia yra komforto korta, o čia žmogus pergyvena dėl to komforto, kad to komforto nėra, ar kad reikia judėti į priekį, bet man baisu judėti į priekį, taip. Ir ta imperatorienė gali būti žmogus šalia jūsų, kuris jums padės susivokti. Tai yra gijimo energetika, vėlgi panaši kaip ir čia energetika buvo, taip. Bandymo susivokti savo jausmuose, emocijose. Ryšio su gamta korta yra imperatorienė, kūrybos. Galbūt jūs rasite kažkokią kūrybinę veiklą, kuri jums padės nuraminti tą jūsų nerimą, taip. Galbūt nerimas, kad jūsų imperatorienė, pavyzdžiui, reikalauja iš jūsų daug išlaidų, daug santaupų išleisti, taip, kas jums kelia nerimą, pavyzdžiui. Galbūt jūs kaip moteris norite palepinti save, būti ta imperatorienė, tai yra nusipirkti savo kažkokią prabangos prekę ar kažkokią tai procedūrą ir jums kaip ir norisi, bet tuo pačiu ir gaila dalį savo santaupų į tai investuoti, taip, ir gaunasi tas toksai nerimas, bet greičiausiai tai bus, kad pirmąją savaitę perdegėt ir antrąją savaitę jūs jau nerimaujat, kad pakol nedirbat, tol turit leisti savo santaupas ir galbūt dar ir sveikatai, vaistams daug santaupų išleidot. Ir kaip čia dabar dirbau, kad turėt pinigų, o gavosi, kad neturiu pinigų, taip. Arba jūs dirbat, jūsų antroji pusė vis serga ir jūs suprantat, kad kiek čia dar tęsis, aš jau išsekau, aš jau negaliu tiek kampų laikyti viena, taip. Tai įvairiausios tokios situacijos pas jūs eina mėnesio pradžioje, bet ten, kur įmanoma, ten atstovėkite būtent savo poziciją, įsitikinimus ir poreikius, taip, tiek pirmąją, tiek antrąją, tiek trečiąją, tiek ketvirtąją savaitę. Toliau trečiąją savaitę panašu, kad kažkas jūsų gyvenime eis į pabaigą, ar turėsite kažkokius pokyčius, nes jums iškrito didysis arkanas mirtis, kuris rodo transformacijas ir atgimimą. Galbūt tie pokyčiai, tos pabaigos bus susijusios su šiuo lazdų karaliumi. Jeigu esate moteris, šalia savęs turėsite aviną, liūtą arba šaulį, kuris arba bus kažkoksai tai vadovaujantis žmogus su statusu, arba jo darbas bus susijęs su fiziniu aktyvumu, nes ugnies energetikos vyrai būtent dirba tose srityse, arba tiesiog jisai pagal zodiako ženklą bus ugnies stichijos. Tai ar jisai dės kažkokį tai tašką? Jeigu esate vyras, tai greičiausiai čia būsite jūs, nes čia yra jūsų energetikos vyrukas, taip. Tai jeigu esate vyras, tai galbūt jūs dėsite tašką, jeigu esate moteris, galbūt tas vyras kažkaip įneš pokyčius į jūsų gyvenimą. Ir šalia iškrenta kardų septynetas, o kardų septynetas yra apkalbų korta, nešvarių žaidimų korta, kažko nelegalaus, kažko nuslėpto, kažko nešvaraus. Galbūt tai bus, pavyzdžiui, kad ateinat ir pasakot, aš išeinu iš darbo ir vadovas nusprendžia su jumis labai negražiai šlykščiai pasielgti, kažko nenori išmokėti, kažką apgauna, kažką netaip suskaičiuoja. Jūs galite būti šokiruoti tuo, taip.
gali būti, kad tai jūs elementariai išeinate, kažkas jumise pasikeičia arba taip susiklosto situacija, kad pabaiga yra tokia, kad jūs išeinate, taip jūs su tais kardais kažkur keliaujate kitu keliu. Gali būti ir situacija, kad jūs galiausiai nukertat kažką iš savo gyvenimo ir jum tik tada tas žmogus pasirodo realiomis spalvomis, taip, ką jisai iš tiesų apie jūs manė, arba kai jūs jam buvote reikalinga ir naudinga, jisai elgėsi taip, kai dabar jūsų ryšiai nutrunka, žmogus, tiesiog pradeda elgtis su jumis visiškai kitaip ir labai negražiai, taip. Tai saugokitės, jeigu turėsite kažkokias pabaigas, žiūrėkite, kad jums viską išmokėtų, kad nieko, taip sakant, nenusuktų, nepaslėptų, nepadarytų jūs kaltą kažkame lygioje vietoje. Saugokitės apskritai sukčių tiek internete, tiek realybėje, kad niekas nieko nepavogtų. Galite elementariai tiesiog sužinoti tiesą, taip. Galbūt tas vyrukas kalbės už nugaros ir tai privers jūs dėti tam tikrą tašką, bet paskutinioji savaitė viskas, energetika rami, džiaugsminga, jums iškrenta monetų 10. Monetų 10 yra patys aukščiausi finansai ir dar nuostabi harmonija šeimyniniuose santykiuose, tiek su antraja puse, tiek su vaikais, tėvais, kas jums ten yra aktualu. Gali būti ir pinigai, turtai susiję su šeima, šeimos verslas, šeimos būstas, šeimos automobilis, pirkimas, pardavimas sėkmingas, kažkokia džiugi žinia iš jūsų šeimos narių, taip, kuri pradžiugins ir jūs. Galbūt jūsų šeimos nario finansai kyla dėl to ir jum nuo to geriau, taip. Įvairiausios tokios situacijos ir apskritai korta fokusuota į tolimesnę perspektyvą, į ilgalaikį rezultatą, kuris bus gražus ir skanus, saldus ne tik jums, bet ir galbūt jūsų vaikams, jūsų anūkams, taip. Tokia graži korta. Taipogi jums iškrenta taurių valetas rodo, kad pagaliau galėsite atsiverti, būti išklausyti, galėsite būti pažeidžiami, nes antrąją savaitę jūs dar buvote, turėjote tą fundamentą, nenorėjote to komforto paleisti, pas jūs čia spynos, jūs nenorite būti pažeidžiami, nenorite rodyti savo silpnosios pusės, bet paskutinėje savaitę viskas, jūs atsiverėte. Galbūt malonios kūrybinės veiklos, kurios gali atnešti gerą pelną, galbūt kažkokių tais meno dirbinių pirkimas, pardavimas, galbūt investuosite pinigus į kažkokias tai kūrybinės veiklas, kur galite kažkur su šeima nueiti, tai pasimėgauti laisvalaikiu ar tiesiog išsipasakoti vieni kitiems. Labai maloni korta, kuri rodo, kad galėsite daryti tai, kas širdžiai malonu, energetika visai pasikeičia, harmonija ateina, malonus laikas, taip, tiek su savimi, tiek su artimaisiais. Ir taipogi dar iškrenta monetų 7. Monetų 7 rodo, kad galite išlaikyti šitą rezultatą ir pasiekti dar geresnio, jeigu nepamiršite investuoti savo laiką, energiją, finansus, ką tik įmanoma, kad visą tai dar labiau išauginti, taip. Nes čia yra abi kortos yra ilgalaikio rezultato kortos, bet jos rodo, kad tai neateina per dieną. Iki 10 ir 7 reikia užaugti, tai pas mus eina monetų tūzai, monetų dvejetai, trejetai, ketvirtai, penketai ir taip, iki kol jūs pasiekė tą 7 ir 10. Tai reiškia, jeigu jūs kažką vertingo rasite paskutinėje savaitę, ar tai šeima, ar tai pelningas verslas, ar tai karjera, ar tai kažkokios investicijos, ar nauji projektai, turite nepamiršti laikyti fokusą tame ir kiekvieną dieną daryti tą patį per tą patį, kol pagaliau jūs užauginsite tą medelį ir vaisiai bus labai skanūs. Tai svarbu nepamiršti šito momento, taip. Jūs dabar galite būti euforijoje paskutinę savaitę, bet kad tai tęstusi,
neatsipalaiduokite, prisiminkite, kad visada turite būti šitoje sferoje labai sąmoningi ir visada atiduoti daug pastangų ir laiko. Tai vat jūsų labai įdomus mėnuo ir kai pasikeičia energetika, taip, vat pirmoji savaitė galima būtų apibūdinti, ką šiuo metu tempiate vieni, nors galėtumėt su kažkuo tais pasidalinti, kas jūs slegia, neramina ir ar tai tikrai yra šiandienos realybė, ar tai viskas yra tik mano galvoje ir visiškai nepagrįsta. Kur gyvenime atėjo laikas keisti kryptį, vektorių, net jeigu tai reiškia, kad teks kažką tais prarasti. Ir paskutinę savaitę, kas jums iš tiesų yra vertybė ir ką jūs pasiruošę ir kiek jūs pasiruošę investuoti, kad gauti dar geresnį rezultatą. Taip. Tai va toksai gražus mėnuo baigėsi labai gražiai, bet čia gali būti daug tokių situacijų, kur reikės atstovėti savo tiesą, savo poreikius, tai, kas jums priklauso. Ypatingai mes turime va čia trečiąją savaitę tą situaciją, kur gali tekti pakovoti. Čia gali tekti pakovoti už savo ribas, nubrėžti ribas, kad daugiau darbų aš neprisiimsiu. Čia gali tekti nubrėžti ribas finansiniuose dalykuose ar kažkaip apsaugoti savo turtą, savo saugumą, savo stabilumą galbūt, taip. Na, paskutinėje savaitėje jau čia panašiau, kad šita korta jums rodo va tą vat plėtrą, taip, kiek jūs pasiruošę peržengti, kad išsiplėstumėt ir gautumėt dar nuostabesnį rezultatą. Tai saugokit savo sveikatą, klausykite savo kūno ir laiku ilsėkitės. Na ir jūsų mėnulio žinutę dar kartą aš jums priminsiu. Planuodama nepamiršk palikti vietos stebuklams. Ir panašu, kad tie stebuklai pas jūs ateis paskutinėje savaitę. Bet kad tie stebuklai ateitų, jums greičiausiai reikia patirti čia kažką tais nenuspėjamo ir galbūt ne visiems malonaus, kad jums akis atsivertų, kad baigtųsi galbūt tam tikra pasaka iliuzijos jūsų galvoje, kad prieitumėt šito, jums reikia patirti va šitą va viską, taip, ir abejonės, ir nerimą, ir baimę, ir kažkokio tai stabilaus pagrindo netekimą, ir nepasitikėjimą savimi, ir didelį užimtumą, ir tuomet pauzę. Ir visą tai reikia patirti, kad galiausiai jūs galėtumėt prieiti šito rezultato, taip. Tai visa tai jūs prives prie tos stebuklingos paskutiniosios savaitės. Tai liūtukai, linkiu didžiausios sėkmės rugsėjo mėnesį. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Ir taipogi kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com ir išsirinkti jums pačią tinkamiausią paslaugą, kuri įneštų jūsų gyvenimą dar daugiau aiškumo. Na, o mes pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.